Tai kol kėbulas yra lankuose, dirbam prie variklio ir jau susidėjau realiai praktiškai visą apačią. Tai buvom atsukę ir indeklus pasižiūrėti, bet indeklai buvo visiškai nauji, tai net neverta keisti. Pasidariau modą iš Fankato tepalo šelės, tai nusinčiau jiems savo tepalo šelę, pagamino, nes šiaip originaliai eina čia va toks viena veržlė šitą vietoj, o dabar padarė į tris varžtus, kurie užsisuka ir turėtų šitą dalyką slukyti. Buvo ir ampraito mano žaliakam šešto ir buvo užsimepinęs daugiau šiek tiek apsukų ir viskas buvo pasaka. Tai dabar irgi susidėjau šitą tepalo ašelės modą, kad neatsisuktų ir neužveltų man indeklų. Taipogi dedu dabar kolektorius, tai irgi nusipirkau tarpinės, nes nebuvo tarpinių. Nepagalvojęs nusipirkau M54 tarpinę, kur yra dvigubai praktiškai brangesnė nei MPM2. Čia yra MPM2 tarpinė, o ten yra MPM4 stogeliu. Tai jos realiai niekom nesiskiria praktiškai. Nežinau, kodėl užsakinėjau būtent MPM4, bet paskui pagalvojau, kad šita bus geriau, nes jinai ir mažesnė ir kaina jos yra dvigubai mažesnė. Susiskau to pačiu visas špilkas, nes kolektoriui trūko 7 beros špilko, tai dabar jau bus visos, užsidėsim su tarpiniam, nes anksčiau kriokė baisiai. Faktas, kad to pačiu nusišvičiau ir kolektorius visą paviršių, kad gražiai prisiglaustų prie variklio. Ir čia biškį pasišvičiau, nes čia irgi reikės tarpinės, kurios irgi taipogi nebuvo. Lemdas palieku, tiesiog nukirpau laidus, kad nieks nesimašytų, nes visus lemdų laidus išmečiau nuo variklio, kad nebūtų, kuo mažiau elektronikas, tuo geriau. Tiek lemdos išsiprogramuos su ryčio programą. Tai va, dabar dar reikia uždėti kolektorių kitos pusės ir galėsim dėti karterį, nes čia jau viskas kaip ir surinkta. Tai va, jeigu kažkas nori irgi mepinti savo KM6, TRIM6, nu žodžiu, MPM4 modelius ir man atrodo MPM2 netgi daro, tai galite užsukti pas Fankatą ir pasidaryti va tokį tepalo šelės modą, kuris laiko ir būt ramiam, bet tau bevažiuojant netisuks ir neužkals variklis. O dabar, manau, galim kipti darbus ir atvykom vėl pas surenkami saugos lankai ir matom, kad mano KM6 jau yra pilnas rollbaras. Jau panašu į drift car. Nu, tai yra panašiai į drift car. Sveikas. Elvi? Labas. Ką gali pasakoti apie šitą šedevrą? Nu ką čia daug nepripasakosi. Jėmi per kelias dienas ir sumontavom. Kibom į darbus po paskutinio mūsų susitikimo. Jo, atsimenu, kai buvau to žemės, tai buvau to žemės dar vieną kartą, kai nebuvo pilnų lankų, buvo prisimatavom susėdinę va šitą lanką, už kurio seksis saugos diržai, kad pasižiūrėt aukštį. Tai buvau atsivežęs sėdinę, čia buvau prisisukę, atsisėdau, prisimatavom ir pasižymėjo, kad galėtų suvirint patogiam ir atitinkamam aukštį būtent šitą išilginį vamzdį. Tai darbus pradėjom montavimo nuo pasiruošimo tvirtinimo elementų, išsivalim pirmoje eilėje kėbulo visus, dažus, gumas visokias įvairias, kad būtų patogu vyrinti, nes pats nemaloniausias vyrinimas tai ir yra prie kėbulo. Plokštelės vabzdžių yra idealiai švarus, tai jie puikiai vyrinasi, bet prie kėbulo tai ne vienas suvyrintas automobilių kėbulo pritartų turbūt, kad tai yra nemaloniausias procesas. Bet kai gerai pasiruošia, tai viskas gerai pavyksta. Tai pasiruošus plokštelės, matuojamės pagrindinį lanką, išsimatavus pagrindinį lanką, išsilenkiam jį, prisikabinam prie tvirtinimo plokštelių, tuomet ruošiam atsparus atraminius. Daugam kyla klausimų, kaip pavyksta užvyrint tas vietas prie stogo, tai reikia pirmoji linija skubėti, reikia viską pradžioj susisekti. Tie klausimai įsisprendžia su patirtim. Tas vietas užvyriname nukėlę visą pagrindinį lanką žemiau, kadangi jis būna tik tai čia prisektas, tai nusipjovus tvirtinimo taškus.
nusileidžiam žemiau, galima jį įsitraukti ko patogiai ir puikiai viskas apsivirina tos vietos. Apvirinus, gražinam atgal, prisikabinam, tada tuomet ruošiam skersinį, kuris yra pagal reikalavimus reikalingas. Išsimatavus pagal sėdynę, pagal reikalavimus, kaip turėtų būti, išsilenkiam šitą skersinį tvirtinimą, taip pat apdirbus, pritaikom, taip pat prisegam ir paskutinį elementą lieka. Privirinti prie tvirtinimo plokštelių. Atrodo viskas labai paprasta, kai kalbi, bet aš įsivaizduoju, kad čia darbo yra tikrai nemažai ir reikia suprasti, nuo ko pradėti, kom užbaigti, nes negali taip, kad tiesiog imti viską virinti į vieną vietą ir bus gerai. Taip, žodžiais tik atrodo, kad čia greit pasidaro. O iš tikrųjų, tai darbo tikrai yra nemažai. Tiek vamzdžius prisitaikyti tvarkingai be tarpelių ir iš sulankstimo, aišku, reikia kartais pažaisti. Ir... Visą laiką gaunasi tie lankstimai iš pirmo karto? Nu, dabar jo, bet buvo, kad ne iš pirmo karto gaunasi. Yra nemažai vamzdžių sugadinta. Sugadinta, ja. Čia tikrai yra ką veikti, išlenkti visą gražiai, kad būtų lygiai abiejose pusėse, prie stogo. Na, šitie irgi išlenkimai. Tai jūsų paprašiau, kad užduotumėt Elviui būtent, kuris dėjo šitus lankus klausimų, kas jūs domina, ir dabar juos atsakys viską nuo širdžiai, papasakos, kaip dedasi lankai ir kokių gal įdomių turėjo lankų dėjimai, kokias keistas mašinas ir panašiai. Tai dabar prieinam prie klausimų. Konkrečiai tokių kaip mokymo lankų montavimo nėra. Galima išmokti tik tais suvirinimo proceso, baigti profesinę mokyklą ar lankyti kursus. O šiaip medžiagos, kaip montuoti lankus, yra YouTube'iai, o aš pats, ką kiek bandžiau, tai realiai savo mokslis. Stengiausi, gaminau pradžioj surenkamus, nehomologuotus lankus ir po truputį. Aišku, kartais kyla klausimų dar, bet yra kolegų, pas kuriuos galima pasikonsultuoti. Ir kiek laiko užsiėmė būtent lankų montavimo automobilius? Kokia 10 metų. 10 metų? Jo. Oho. Tai, ką, pirmus lankus susimontavau, kaip susidomėjau, tai turėjau BMW 30 kažkada labai senai. Labai noras buvo didelis sportuoti, kaip tik buvo prasidėjęs driftas labai ant bangos. Tai teko išbandyti ant savo automobilio pirmoje eilėje susimontuoti pirmą rollbarą. Po to laiko einant... Laikas parodė, kad ir laiko trūksta, ir finansai, kaštai brangus, dideli, kaip sakyt, sportuoti, tai teko šito hobio atsisakyti, tai o šiuo momentu džiaugiuosi prisidėdamas prie kitų saugumo ir prisidedu bent taip prie autosporto, pats nedalyvaudamas, bet kažkiek padedu kitiems. Ir man. Labai ačiū, kad sudėjai man lankus, puikiai atrodo, esu labai laimingas ir džiaugiuosi, kad užsiemi šiuo dalyku. Keičiausias automobilis, į kurį teko montuoti, tai buvo Ford Transit. Tai montavau surenkamus lankus. Pirmo skambučio sulaukus iš to žmogaus, kai paklausė, ar galėčiau sumontuoti, tai buvau šiek tiek ir nustebęs ir nepatikėjau iš pirmos eilės, kad į tokį automobilį yra norinčių montuotis. Bet priėmiau šį iššūkį, pačiam buvo labai įdomu išbandyti. Nežinau, kas su šito projektu toliau tęsiasi, bet tokį turėjau iššūkį ir jo pasinaudojau. Tai prie puslankių sumontuoti pilnus lankus yra sudėtinga. Realiai įmanoma, bet sudėtinga. Procesas daug sudėtingesnis pasidaro. Ir siūlyčiau iš karto apgalvoti interesantam, jeigu kas planuojate, tai galbūt geriau lėšas pataupyti ir susimontuoti pilnus, nes tiek apsunkina montuoti ir lėšų daugiau kainos. Negu iškart darant, ne? Kai montuoti reikės prie lubaro, jeigu pilnus lankus... Daug paprasčiau yra pats procesas, yra paprastesnis, kai montuoji viską iš karto, o ne kai reikia dajunginėti, nes yra mazgų, kur tikrai sudėtinga po to prieiti ir privirinti. Tai ką, puslankių kaina būtų nuo minimalus nuo 450 eurų, o pilnus lankus, tai lubų aš manau nėra, nes įmanomos įvairios konfiguracijos, bet šiaip apitiksliai aš manyčiau, kad orientuotis galėtų interesantai iki 2000 eurų. Čia jau gausiu labai geri lankai, tam aš man, saugus. Pilnesnė konfiguracija, pilniausia gal net galima sakyti. Su nuvedimais į stakanus priekinius ir taip toliau, taip. Visokių įvairių būna norų ir reduktoriaus tvirtinimai, tai aišku, jau ten sudėtingėja darbas, tai automatiškai remiasi ir į finansus. Tai.
savo rankose jau turiu C kategorijos lankų pažymą ir dabar galima bus pradėti darbus šiek tiek greičiau, nes lankai yra, tai galėsim dažyti saloną ir dėti pravotkę, dėti salono įrangą, sėdynę, visi kiti dalykai ir viskas tikiuosi pradės šiek tiek greičiau judėti į priekį. Tai labai ačiū Elviui iš surenkami saugos lankai, kad pagelbėjo man, sudėjo būtent C kategorijos saugos lankus. Tai nepamirštam ir parodom jam šiek tiek dėmesio, paliksiu nuorodą aprašymę į jo Facebooką. Jeigu ir jums reikės kažkokių saugos lankų rollbaro ar pilnų, ar dar kažkokių suvirinimo būtent darbų, tai būtinai greipkitės pas jį, paliksiu kaip ir sakiau nuorodą aprašymę. Ir labai ačiū, kad žiūrit, susitiksim kitame epizode. Čiau!